Tikriausiai tai būtų įdomu atsikėlus namuose ateiti prie durų ir rasti sėdinčią Dievo išmintį. Kaip sako pirmas mūsų skaitinys, išmintis neteina taip natūraliai, mėlyje. Ir mūsų katekizmas moko, ir tai yra mūsų įsipareigojimas nuo krikšto malonės, aukti ne tik kūnu, išmintimi, bet ir dvasia. Esame kiekvienas įpareigoti asmeniškai, suaugę, rūpintis dvasiniais dalykais. Ir sąžinė, kuri jums kalba jūsų viduje, jinai gali būti, pavyzdžiui, klaidinga. Tada moralinė sakys, kad reikia laikytis net ir klaidingos savo sąžinės, bet stebėti, kiek esu atsakingas, informuoti save daugybėje dalykų. 10 Dievo įsakymų ir visa tai, ką moko bažnyčia, yra mūsų suaugusių, augančių ir iki pat senatvės rūpestis aukti Dievo išmintimi. Ir gali taip nutikti, kad jūs pribudote, o Dievo išmintis sėdi prie jūsų sielos durų. Tai yra tai, kad yra aišku, ką turiu daryti, kaip turiu daryti, ir jeigu būtų tamsa, man viduje būtų pakankamai šviesu apspręsti savo gyvenimo įvykius. 10 mergaičių. Tai yra vestuvių įžangos ceremonija. Asmeniškai visuomet jau nuo pirmanio pradėjau klausyti sekančios savaitės Dievo žodį. Tai yra garsus biblistas, kunigas Fernando Armelini. Ir šis tėvas Armelini ir labai senas, kas metai pateikia vis naują komentarą. Tai būna apie 40 minučių evangelijos, būtent sekmanio komentaras. Pateikia savaitė dvi prieš šventę. Ir išklausoma apie 70 tūkstančių per savaitę tie, kas ruošiasi pamokslams, italų kalba. Fernando Armelini tėvas sako, kad atrodytų labai lengvas palyginimas, 10 mergaičių, mes 5 protingi, 5 paiki. Sako, visgi žinokit, yra pati sunkiausia biblistams, komentuotojams viešpaties palyginimo istorija. Šioje istorijoje, sako, yra labai, labai daug nelogiškumų. Ir aš pats daugybę metų pamokslavau ir manau, kad ir kunigai ir šiandien pamokslaus, kad tai girdi 2000 metų atgal, vyko papročiai, buvo mergaitės, jos laikė žibintus, laukė jaunikio ir tai priklausė jaunos šeimos ateitis nuo šitų mergaičių sėkmės ir daugybė kitų dalykų. Tėvas Armelinis sako, nieko panašaus. Tokios apeigos žydų istorijoje prieš 2000 metų nėra buvę. Kas nori, jeigu ieško, kaip aš cituoju biblistą, garsų į tėvą Fernando Armelinį. Tai yra Jėzaus sudėlioti dalykai, kurie mus veda į nelogiškumą. Jeigu tau trūksta šią akimirką alyvos, tu manęs prašai, o šios turi pakankamai, čia pat beldžiasi, kodėl mergaitės protingosios nepaskolina alyvos kito mergaitėm? Ir koks čia jaunikis, jeigu jis atvyksta vidurnaktį? Dar nelogiškumas. Atvyksta jaunikis, o kur kalba apie jaunąją? Tos jaunosios niekas nei girdi, nei mato. Ir tada Armelinė pasileidžia savo žilus plaukus ir gerą pusvalandį aiškina kiekvieną detalę. O svarbiausia detalė, mėlyjeji, yra ši, kurią pradėsiu kalbėdamas apie jūs, apie jūsų gyvenimus. Ar gali tai būti, kad šeimoje vyras myli savo žmoną taip apskaičiuodamas, 2×2=4, šiandien per daug jau viskas tau užtenka? Ar gali būti, kad tėvai mylite savo vaikus ir sakote, šiandien tave pamylėjau, tau užtenka? Taip galite pasakyti savo katinui, bet savo mylimajam žmogui nepasakysite, kad šiandien tau meilės jau užtenka. Savo vaikui nepasakysite, kad šiandien, žinai, iki rytoj būk ramus, nezysk. Jau viską atsėmė iš mano mamos meilės. Ir iš tikrųjų tai yra didesnis dalykas. Kada mes gyvenime keliaujame tikėjimu, mums neužtenka tos ribos, kuris sako, šiandien tau Dieve užtenka. Ir ši riba, kurią jūs brėžiate, užtenka tikėjime, baigėsi paikų mergaičių istorija.
Vieną gražią dieną, sako Ormelinė, tik pumpt ir tu išvysti visą Dievo grožį, visą švytinti Dievo veidą. Sakai, kaip nuostabu, tikrai Dievas yra, tikrai teisingai sakė žmonės, tikrai kalbėjo, yra Jėzus, yra viskas, viskas egzistuoja. O ta akimirka, tavo alyva jau net nereikalinga, nes ten tikėjimui nėra jau vietos, ten akivaizdumas yra. Ir mums alyva reikalinga kaupti, turėti šiek tiek daugiau mažiau gyvenant savo gyvenimo įvykiuose. Nes yra du tarsi Jėzaus atėjimai. Pirmasis, ir šią akimirką jis ateina pas jūs. Ir dabar Jėzus beldžiasi į jūsų duris ir kaip išmintis sėdi prie jūsų sielos vartų. Gali būti gyvenimo įvykiai, kurie jūs metai kairę, dešinę, nevilti, kažkas nutiko, ar aš kaltas, ar mano vaikai kalti, kas kaltas. Ir štai alyva reikalinga. Ir ši alyva, Armelinis sako, kad tai yra tikėjimas. Mūsų tikėjimas turi būti visuomet didesnis, negu reikia tai sekundiai. Kada sveikas, jaunas, man tiek užtenka kartą per metus, geriausiai du dar per kalėdas ateisiu. Mėlėji, mums alyva reikalinga čia, dabar. Tenai ji bus viskas. Tavęs net pažins, nes tavęs nepažino per gyvenimą. Jeigu tavęs Dievas nepažįsta per gyvenimą, ten jau sakysiu, viešpatie, koks tu gražus, labai norėčiau eiti. Gali būti sakyti, mielasis, mieloji, kažkaip tavęs nepažįstu. Visą gyvenimą tavęs net pažinau. Ir manau, kad mėlėjai šeimose gyvenantys ir vaikus turintys, suprantate, kad meilė visuomet turi būti didesnė. Apskaičiuota meilė baigėsi minusu. Ir mūsų tikėjimai prašykime, kad jie būtų visuomet pilni. Yra visų mūsų gyvenimai su apsnūdimais ir gyvenimuose, kada mus pribūdina įvykiai ir galiausiai pats Dievas pribūdins, reikia turėti tuo metu pakankamą tikėjimą, kad Dievas mūsų nerastų sausų ir be abejo gyvenimas jau nebūtų koreguojamas. O popiežius Pranciškus kalbėjo praeitą savaitę apie tuos du veidus. Du veidai, du gyvenimai. Du veidus ir du gyvenimus gali turėti ir kunigai. Popiežius sako ir politikai, ir jūs, mėlėjai tėvai. Taigi keletas minčių iš popiežiaus Pranciškaus apie veidą mainius. Jie kalba, bet nedaro. O jie viską daro, kad būtų žmonių matomi. Tai atstumas tarp sakymo ir darymo. Jėzus įvardina šių Izraelio žmonių mokytojų, norinčių kitus pamokyti Dievo žodžio, būti gerbiamais autoritetais, gyvenimo dvigubumą. Kaip sakė pranašas Izaijas, ši tauta tik liežuviu tesertina prie manęs, vien tik lūpomis te garbina mane, o kur širdis yra nutolusi nuo manęs. Kunigai, sielovados darbuotojai, politikai, mokytojai ir jūs, mėly gimdytojai, jums visiems, mums visiems galioja tokia taisyklė, tai ką sakai, pamokslauji kitiems, pirmaisi pareigok laikytis pats. Kaip yra priminęs šventas Paulius, šeštasis mūsų popiežius, kad būtume autoritetingi mokytojai, visų pirma turime būti patikimi liudytojai. Ir išplaukia tokia pasekmė. Išorės pirmumas prieš vidų. Nors patys gyvena dvigubai, rašto aiškintojai, fariziejai, savo gyvenime jie yra nenuoseklūs, tik saugoja savo reputaciją. Jei žmonės sužinotų, kas iš tiesų yra mūsų širdyje,
galvokime kiekvienas už save. Kas yra mano širdyje? Ar būtų gėda žmonių akivaizdoje? Ar manimi būtų galima pasitikėti, jeigu žinotų žmonės mano visą gyvenimą? Išsaugoti veidą, ar tik atrodyti teisiam, ar tik graži išorė, o vidus, o veidas, o širdis, o gyvenimas. Broliai sestrys, įsiklausydami į mūsų viešpaties perspėjimą, paklausėme savęs, ar stengiuosi praktikuoti, ką skelbiu, koks mano gyvenimas. Ar man rūpi tik nepriekaištinga išorė, nuoširdus rūpinimasis, kaip su gyvenimu. O dangiškoji motina Marija, kuri nuosekliai ir nuolankiai gyvenai pagal Dievo valią, mums padėk tapti patikimais Evangelijos liudytojais.